Labas vakaras, TTT kazino Lietuvos krepšinio lygoje prasideda atkrintamosios varžybos. Mindaugas Kačinas Girdžiūno į kraštą vėluoja, prie jo Džemaras Dipsas ir taiklus. Mindaugo Girdžiūno metimas taško, Krisas Loftonas apvogė Gytis ir Rutavičius, sunki pradžia. Juventus gynėjai, porą klaidų. O dabar Džerajus Grantas dėjimu iš viršaus uždaro Kriso Loftono perdavimą. 8-4, pirmauja Neptūnas. Rungtynių kėlinys, Loftono, Šarkauskas, Jūvingas, Kačinas, Mažeika, Neptūno penkete, Kriso Loftono greitį taškai. Beliauskas atkaklė ir toliau atakuoja Laurynas Beliauskas. Ranabesta, Džerajus Grantas, vėl Girdžiūnui, Mindaugas Girdžiūnas, dar vienas Neptūno tritaškis. Pasiteisindavo, bet paskutiniuose turuose Kačinas pataikymo procentą pataisė. Jūvingas pabėgės į priekį, lengvi taškai. Grantas lieka prie Sirutavičiaus, vos neperėmė kamuolį. Džerajus Grantas, Vytautui Šulskui kamuolys nukrenta į rankas, dukas. Girdžiūnas Kačinui įsirėžė į Valdą Vasilių. Mindaugas Kačinas nieko neleistino ir nedarė. Juventus puolėjas, Džemaras Diksas vėl nuo 2 taškus greitą. Girdžiūnas žymiai greitesnis ir staigesnis už veteraną Dainių Šalengą. Dar vienas Mindaugo Girdžiūnas su kamuoliu ir dar turi laiko Klaipėdos Neptūnas paskutinėje išpuolį. Mindaugas Kačinas, Juvingas ir bingo, dar 3 taškai. Dešinė ranka, netaiklus metimas, Šepukaitis atkovoja kamuoliu ir gauna stogą nuo Lauryno Beliausko. Laurynas Beliauskas blokuoja Vaidą Šepukaitį. 10. Neptūnas dar gali pamatyti ir 100 pradžiuginti savo klubą. Matas Vyčikas pasiūsti užtvaros Laurynui Beliauskui. Beliausko prasiveržimas, kontaktas, pražanga ir taškai. Eidikis. Įtimas iniciatyvos Aidas Einikis ir išėjo visai neblogas rezultatas. 93-75 serijoje rezultatas 1-0.